Pasimokysim dar vieną akordų schemą, aš ją vadinu pagal penktą stygą, nes akordo pavadinimas priklausys nuo natos, kuri randasi ant penktos stygos. Ne? Pirmam skirstinį randasi si bemolis, reiškia ir akordai visi bus si b, b bemol, ne? Panašus kaip a, tik patrauktas per vieną skirstinį ir vietoj plasmasiuko statom pirštą. B bemolis, b, akordas b bemol. Tada minorinis variantas, kaip AM, B bemol M, septakordas, kaip A7, ne, B bemol septakordas ir B bemol minorinis septakordas. Antram skirsnį bemolis jau pranyks, visi gausi švarus B, BM, B7, BM7, ne? Kartais tas mūsų B akordas vadinamas dar H, mes jau jį dabar vadinam B. Trečiam skirsnį gausis visi C akordai, kaip matot ir duotoj schemui. Reiškia C, CM, C7, CM7. Jeigu dar aukščiau C diezas, reiškia C diez, C diez M, C diez 7, C diez M 7. Penktam skirsniam bus nata R, reiškia vadinasi visi D akordai. D, DM, D7, DM7 ir taip toliau pagal duotą schemą. Nepriklausomai nuo skirsnio keisis akordo pavadinimas, o nuo kombinacijos, nuo figūros, ar mažoras, ar minoras, ar septakordas, keisis koks būtent tas akordas. Išmokite šiuos akordus ir jūs žinosite per eidami keisdami skirsnius pakankamai daug akordų. Jeigu per 10 skirsnių, tai jau žinosim 10×4=40 akordų. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.